Gerai, tęsit toliau. Nu, bet teatre reikia, kad girdėtų visi, brangioji. Visi. Stop, ačiū. Stop, ačiū. Na, išsišnia. Teisybė. Mes atsikraustame į jo namus, nepaisydami šito tipo. Jūs nejaučiate, ponė, jums iš pokojų slysta ne tik šios scenos grindis, bet ir pati žemė. Argi jūs nenumanot, kad visa ta šita dabartinė jūsų savijauta, ta šiandieninė jūsų tikrovė, rytoj neišvengiamai atrodys kaip tuščia. Kokį išvadą nori padaryti?